mes dabar tie namai bus ir aš neturėsiu ne vieno kadro, kas ten buvo, kol jų nebuvo. Aišku, atsimink, ten dabar vietoj stovėtų tas bomžnamis. Nu, kažkada sodyba buvusi ir taip toliau, kurioje vietoje. Priešais mane iš esmės kitoj gatvės pusėje ten keli šimtus metrų į... A, ten buvo toks, nežinau. Ir aš neturėsiu kitą kaip pat atrodyti, apsidžiai. Kur dinozauras?